A paprasčiausia, ieškau kažko tai, ko man reikia gyvenime. Nu ir Facebook'e buvo Evgenijus ten tas kažkas tai, ta pokalbis ir vieną kartą praklausiau, kažkokios tai buvo, ai galvoju, kas čia nesąmonė. Antrą kartą jis taip kažkaip gerai viską papasakojo, pasakė viską ir aš taip galvoju, aš gausiu to, ko man reikia. Taip ir galvoju iš karto, čia nėra nei ką galvoti ir paėmiau tos mokymus. Praėjau porą pamokų, praklausiau, o čia va mano, sakau, ko man reikia gyvenime. Aš paklausiau, viską sudėliau, gausiu to, ką aš noriu. Nu ir viską taip gaunu po biškį dabar, ką aš noriu gyventi. Jo, būtent tai, ko aš noriu, ne to, kad kiti, bet aš būtent mano tikslu. Nu tai jo, tai darbas dabar, ta kompanija, nu nesvarbu, kad tik dėl darbo, bet tai vis tiek į priekį. Idėjas visos kitos yra, nu, savo ten viską norisi geriau padaryti. Nu man patinka, nes aš pastudijau tos kitus ir kas man patiko, kad pas jį viskas sudėliota į vietas, taip pagal eiliškumą. Jeigu aš iš kito paimčiau, paklausyčiau, kad ir to geriausio mokytojo, ta prasme. Jeigu aš nebūčiau praklausęs Evgenijaus, būčiau nelabai supratęs, kad ir ta kažką geriausia būčiau klausęs. O kada Evgenijų praėjęs, aš jos galiu klausyti tada, dar biškį ekstra, daugiau supratyti apie tą dalyką. Tai jis man padėjo sufokusuoti, sudėlioti viską. Jo metodika labai gera. Ta. Aš galiu pasakyti, nu aš savo nuomonę pasakysiu, paklausęs ten tu Tony Robbins, tu viską, bet aš galvoju, jisai pakol kas, aš matau kaip, nes dėl tą iš mokyklą padarė sistemą, aš galvoju, kad jis numeris vienas pasaulyje. Pagal jo tą visą, nes jisai taip viską sudėjęs, kad tau dašyla į smegenis, ką reikia daryti.